Turbūt Rusija iš principo yra praktika ir iš kitų užsienio valstybių, kad Rusija teikia dėmesį į visų NATO valstybių vykstančius rinkimus, neišimtis ir Lietuva. Kokiomis apimtimis ir kiek mes tai galėsim diskutuoti ir kalbėti, pristatysim kitą savaitę. Net ir savivaldybių rinkimai irgi domina. Rusija domina visi rinkimai, ir savivaldybių, ir prezidento, ir Europos parlamento. Aš tik galiu užtikrinti, kad VSD dirba efektyviai ir labai sunkiai, kad užtikrinti tuos visus procesus ir atlieka savo funkciją.